pirmiausia, kaip vyksta pasirengimas? Pasirengimas dar, kaip sakant, labai daug neturėjom laiko. Sužaidėm pirmąjį varžybas, vakar buvo laisva diena, taip kad šiandien dar pagrindinė treniruotė būtent ir buvo šį vakarą pasiruošimą. Ką būtų galima apie Chimki komandą pasakyti, kas tai per komanda? Chimki yra viena iš komandų, kuri turi vieną iš didžiausių puolimo potencialų, sakykime, Eurolygoje. Jie, aišku, yra kandidatai į finalo ketvertą. Ir vienu žodžiu, kuo mes labai išryškinti yra ta prasme, kad visą žaidimą savo rankose laiko jų gynėjai, ypač, sakykime, Raisas ir Švedas. Ir kuo mes jiems sukomplikuosim daugiau gyvenimą, tuo mūsų šansai padidės kažką nuveikti Maskvoje. Taip kad dar vienas iš pagrindinių faktorių būtų, tai aišku, jų greito puolimo stabdymas, kurie įmeta tikrai labai daug lengvų taškų. Ir galų gale šiuolaikiniam krepšinyje tie lengvi taškai yra labai daug, tai kas nulemia rungtynių pabaigą. Ar tai, kad Chimkose gynėjai laiko vadžias savo rankose, o pas jūs gynėjų rotacija sumažėjo, tai iššūkis toksai atsiprašęs? Visą laiką aš galvoju, kad Eurolyga visą laiką yra iššūkis ir ypač mūsų grupėje. Aš manau, kad vyram tikrai neturėtų, kaip sakant, trūkti motivacijos žaisti prieš tokias žvaigždės, kokias turi Chimki. Bet vis dėlto, sakau, mums reikia susitelkti dar labiau į komandinę gynybą, į žaidimo discipliną ir vėlgi tą patį kietumą žaidimo, apie kurį mes jau daugai čia šnekam. Taip kad tik tai gali būti mūsų raktas į pergalę. Ar tos dvejos rungtynės Damanto Kalniečio kažkokį tai vaizdą davė, koks buvo žaidimas? Nu, aš manau, kad vis tiek buvo svarbu Hanamui pažaisti pirmoje pozicijoje, ką dabar mes esam, kaip sakome, priversti daryti. Ir jisai pasirodė tikrai neblogai ir dabar yra svarbu, kad jis tą perkeltų į aukštesnį lygį žaidžiant su aukštesnėm komandom. O aš galvoju, komanda kažkiek tai priprato, žaidėjom dabar, manau, kad kai jų yra tik tai 10, jiems galbūt yra dar lengviau su rotacija ir taip toliau, nes jie visi žino, kad jie žaidžia, visi jie yra svarbus ir kaip sakant, dėl tos rotacijos jiems yra ramiau. Taip kad, žinote, visą laiką visur reikia išvelgti teigiamų dalykų. Ar jums pačiam tą dvikovą su Rimu Kurtinaičiu kažkiek ypatinga prieš lietuvių? Ne, iš tikrųjų tai nelabai. Nelabai, iš tikrųjų, svarbiausia yra pasiruošti Chimki, žinote, labiausia stengiuosi koncentruotis į mūsų komandą, kaip sakant, kaip mes ruošiamės, kaip mes tobulėjom. Man patiko labai dvi varžybos mūsų savaitgalį, kurios buvo atžaistos aukštam lygyje. Ir kaip sakant, su pagarba varžovų, prieš kurį žaidėm ir sakau, tai yra ta linkme, kurią mes norime eiti. Ar su Kurtinaičiu teko bendrauti paskutinį metu kažko? Kada prieš sezoną bendravom, žaidėm vienas draugiškas varžybas būtent mūsų treniruočių salėje su Chimkiais ir pasinį kartą tada bendravausiu. Buojame. Ačiū.